turtingiausių žmogumi pasaulyje nominuojamas Bernaras Arno. 73 prancūzas yra didžiausio pasaulyje prabangos prekių tinklo pagrindinis akcininkas ir vadovas. Jo turtas vertinamas 189 milijardais dolerių. Turtingiausių žmogumi pasaulyje jis tapo pernai gruodį, aplenkęs iki tol pirmoje vietoje buvusi Iloną Maską, kuris kelbiamas sumušė didžiausio istorijoje asmeninio turto praradimo rekordą. Apie tai, kiek pernai prarado Maskas ir kiti pasaulio turtingiausiai, kalbame su kolegė Jurgita Čeponytė. Labas, Jurga. Labą dieną. Taigi, kiek tas Maskas prarado? Labai daug prarado, iš tikrųjų. Tiksliai sumos pasakyti sunku, nes šių metų pradžioje pirmomis dienomis Forbes paskelbė penketuką daugiausiai praradusių milijardierių ir ten Ilono Masko įvardyjama suma, kad jis neteko 125 milijardų dolerių, bet čia šią savaitę Gineso rekordų knyga paskelbė, kad tapo rekordininku Ilonas Maskas ir kad jisai neteko 165 milijardų dolerių ir na, turtas jo tiek nuvertėjo. Ir Gineso rekordų knyga sako, kad remiasi Forbes ir kitais šaltiniais. Tų šaltinių neįvardyje, tai sunku čia įvertinti, aš labiau pasitikėčiau Forbes skaičiavimu, bet kokiu atveju tai yra rekordas, nes pastarasis rekordas būtent turto nuvertėjimo buvo priklausę Japonų technologijų investuotojui Masayoshi Son. Jis 2000-aisiais prarado arti 60 milijardų dolerių, tai tai iš tikrųjų didžiulis praradimas. Tai kodėl, sakykime, taip nutiko Ilonui Maskui, nepaisant, tai ne dėl to, kad jisai čia Twitteryje atleidinėja žmonės ir taip toliau, bet labiausiai tai yra susijęs su tuo, kad jis iš tikrųjų susitelkė į Twitterį ir įvairiausius atleidimus, pokyčius socialinėme tinkle ir taip toliau. Ir visiškai nukreipė dėmesį nuo Teslos, o Teslos akcijos smuko, akcijų vertė metų pabaigoje smuko 65% po to, kai buvo paviešinta, kad per metus pardavė vos 1 300 000 elektromobilių, o tai visiškai netitiko Wall Street'o investuotojų lūkesčių ir todėl akcijų vertė smuko, kartu smuko ir Ilono Masko turto vertė. Bet tai tikrai nėra vienintelis daug praradęs žmogus, tai paprašysiu parodyti tą penketuką. Forbes sudaryta daugiausiai praradusių milijardierių, visi yra iš technologijų sektoriaus, tai antroje vietoje matome 85 milijardus praradusių Jeffą Bezosą, Amazon įkūrėją, kuris irgi šiek tiek nukreipė savo dėmesį nuo Amazon ir užsiėmė labiau kompaniją Blue Origin, kuri turi užsiimti kosmoso tyrinėjimu, tai nuvertėjo šiek tiek jo turtas. Trečioje vietoje yra Markas Zuckerbergas, kuris valdo kompaniją Meta, kuri valdo tokius socialinius tinklus kaip Facebook, kaip Instagram. Irgi tas nuvertėjimas yra dėl to, kad investuotojai baisiai nusivylė, kad dėmesys nuo to pagrindinio šaltinio įmonės pajamų reklamos socialiniuose tinkluose šio žmogaus nukrypo į metavisatos kūrimą ir abejojama, ar tai tikrai tokia idėja ir visos tos idėjos, kurios yra ten įdedamos ir investicijos, kurios yra įdedamos, ar jos tikrai atneš tokią gražą kaip tikimas ir paskutiniai du žmonės yra Google. Bendrai kūrėjai, kurie irgi štai prarado 46 ir 45 milijardus. Irgi dėmesys nukrypo. Čia daugiau vyriausių priežasčių, kurios yra susijusios su technologijų pasauliu, bet šiaip iš esmės taip, tie didžiausių praradimai, tai nes vieni turtingiausių pasaulio žmonių, valdantis žinomiausias, turtingiausias kompanijas, ėmė žvalgytis kitur, kažkokios naujos idėjos, nauji vėjai ir dirbti nebe dėmesį koncentruoti. Bet ten, iš kur ir užsidirbo tos pinigus ir atsidūrė turtingiausių žmonių sąrašose. Minėjai ir matome ir minėjai, kad dominuoja tas technologijų sektorius. Ar jis ir praėjusiais metais ir buvo tie didžiausi praradimai tame sektoriuje, ar kokie kiti sektoriai taip pat nukentėjo? Taip, tai sektoriai, nežinau, ar tikrai taip galima, nors pati sakiau, kad sektoriai, bet tokios trys nišos rytis, sakykime taip. Tai taip, technologijų sektorius yra vienareikšmiškai didžiausias praradėjas, nes ir tie penki žmonės, kurių turtas labiausiai nuvertėjo, irgi yra iš technologijų sektoriaus. Tai 430 beveik 4 milijardai dolerių vertės per praėjusius metus tiesiog buvo nušluota
iš šio sektoriaus, tai jau tos pačios priežastys, kurias minėjau apie žmonės kalbant, ir lygiai taip pat na, atleidimai tiek Twitter'yje, kas yra susijęs su Elonu Musku ir jo atliekamais pokyčiais šiame socialinėme tinkle. Bet ir apskritai, pandemijos metu buvo didžiulis pakilimas. Žmonės na, viską darė iš esmės naudodamėsi tik tai technologijom. Pandemija išsikvėpė, visi grįžom į daugiau mažiau normalų gyvenimą. Taigi ir akcijų vertės tų įmonių, kurios būtent buvo mūsų labiau galbūt naudojamos, kaip pavyzdžiui Zoom, pandemijos metu ėmė kristi ir sakym taip, išsisėmė tas augimas ir tas, kas buvo pandemijos metu. Antroji vieta yra kriptovaliutų sektorius, sritis, 116 milijardų. Iš esmės viską galima pastatyti, apkaltinti tik tai vieną įmonę, FTX, kriptovaliutų keityklą, kuri paskelbė bankrutuojantį, paskelbė nutraukiantį veiklą, dabar vyksta tyrimai, ar ten nebuvo įvairiausių nešvaraus, neskaidrių veiksmų. Ir todėl ir kriptovaliutų vertė krito, ir krito pačių įmonių vertės. Na ir žinoma, Rusijos oligarchai, tuo tai galim tikrai pasidžiaugti, kad jie taip nuvertėjo. Jachtos, vilos, įmonių, akcijos ir visa kita, 95 milijardai panaikinti iš jų turto. O dar dalis išaldyta klausimas, kaip bus ateities visto. Ačiū labai su Jurgita Čeponyte aptarėme turtingiausių pasaulyje žmonių finansinės problemas, galime taip sakyti.